Nu tai sveiki, sugrįžę į Sterno kanalą. Nu ką, šiandien antra dalis degalinės vadovo simuliatoriaus. Prieš pradėdami žiūrėti, nepamirškit, chebrytė, paspausti patinka, užsubscribinti kanalą ir paspausti varpelį. Važiuojam, seniai, važiuojam. Zvanokas, žia, zvanokas. Adin zvanok, čia tai ridžiai. Computer, my computer, einam iki kompo, šokam prie to kompo, decorations, outdoor, staliukas kažkoks yra, staliukas už 20 baksų, nu davai, pasiemam staliuką už 20 baksų, gražu, gražu, kas čia toks, kėdutė, už 30, soliukas, parajonski, soliuką tikrai imsim senį, notice boardas, už kiek, už pidisoką, nu davai, kas čia dar, no smoking sign, nerūkyti tipo, kaip tu nerūkysi, nu davai, šiam, open neon sign, važiuojam, hanging open door, uik, tu seni, čia tokie upgrade'ai, pažiūrėjau, kokie čia upgrade'ai, o labas teta, ką čia pirk kažką nori, nu, nu, ką čia pirksi, sausainiukų, čipsiukų, saldainių, dar čipsiukų, buteliuką, ką čia čipsiukų, pringles taip apverkė, oi, tipsų dar gavau, žiūrėk, psiukų, mašiniukas atvažiavęs yra, reik užpildyti kūro, kad verslas sektųsi gerai, kūro negailėdamas, čia turi pilt, o, pledas, ok, tai man tipo dabar reikia užsisakyti gas station upgrade'ą kažkokį, jo, kas čia per upgrade'ai, uždyka, uždyka, tai tikrai paimsim, ui, kas čia bus, ai, tipo dvi degalkės dabar bus pas mane. Seni, find a way to enter the warehouse and open the gates. Jo, kokia teta su naikais, tipo, ai, tėtulė, tėtulė, ką pirksit, sneksu. Mašiniuką dar užpildyt, kaip suprantu, čia reikia dar, žiūrėk, čia vien tetos atvažiuoja pas mane. Teta, irgi pirksit kažką, tai jo, nu, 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 nu. A daug pirksit, Coca-Cola, žiūrėk, kai Lidl'e dirbu, Lidl'o kasininkas su tipsais. Gaila, kad Lidl'e neduoda tipsų. Smirda, blėt, smirda, šiukšlynė, senis, smirda, šiukšlės reikia išnešti. Čia irgi smirda, viskas prasmirda vėl. Oi, kas čia per nau... Čia ma... Palauk, čia ofisas naujas, tipo? Pažiūrė, dabar įeini? Oi, pareigūnas, pareigūnas. Ne, reikia, kad neužsektų mano... Nelegalių veiklų, senė. Pareigūnas, sveikas, atvykęs į parduotuvę. Kažką užkastę, ne? Nusipirkot. Davai, išmušim, išmušim gal... Akciją padarysim. Šiandien pareigūnų diena yra, iš tikrųjų. Vyrinį, viskas, vyrinį. Tai, žiūrėk, rakteliai yra. Va, rakteliai. Pasimsim raktelius. Man reikia į warehouse kažkur, ne, nueiti. Sandėlį, į sandėlį. Ką mes rasim sandėlį? Va, yra duris. Op, atsidarom. Ui, tu kas čia? Oh, shit. Okay, atsidarom. Be careful. Keep your warehouse gate closed, otherwise someone may steal from you. Čia tipo, plėšikų yra šitam game. Ką man čia daryti dabar, ką man čia paimti? Remove the haystacks to make the warehouse operational. Įvertinkit. Žia. What the fuck is this? Einam prie kompo. Kažką čia atsinaujinsim warehouse'ą. Atsirestorinsim. Ui, tu kiek klientų laukia. Nu tai sveiki, atvykę į Easterno deganą. Ką pirksit čia? Kiek daug prekių, skytles matau čia. Čipsų. Sausainiukų. Okay. Have a nice day, važiuojam. O mašiniukų yra? Nėra mašiniukų. Reikia, žinai, ką padaryti. Išsivalyt biškį. Išsivalyt. Truputį reikia, o, ledas. Oi, įmečiau. Eik, tu nenuskanavau prekes į minusą. Vėl į minusą. Nu, kasekas. Vieni kasekai. Atsinaujinsim warehouse už pidisoką. Ui, ledas, žiūrėkios, lentynos. Matai jos lentynos. Order additional products for sale in the delivery. Delivery, PC tab, products. Soft drinks, alcohol. Ko man reikia? Poppy. Naranja, Mr. Burton. Imam va, add to cart. Ir add to cart. Snacksai, add to cart. Alkoholio, gal alkoholio, davai alkoholio. Ką čia turim, cerveza, Amsterdamerį turim. Davai Amsterdamerį. Va, whisky original. Order cost 320, order. Kodėl mašinų neatvažiuoja pas mane? Ui, ką mes turim, kažką nelegalaus turim, seniai, kažką nelegalaus. Kieno čia, kažin, mašiniukai, va šitie, masteris, nežinau. Ačiū, kasekas, ne, čia jo mašina, o čia jo mašina, gerai. Uuu, zdorova.
Valentinai, kaip sekas, kaip gyveni? Užpilti tau kūro? Nu, kiek pilsim? Silpnokai, kažkaip silpnokai. Geros dienos tau. Valentinai. Eik, tu sulūžo lokpikas. O, ledas. 25. Gold Bill Rima dar ištraukiau. Seni, lėtnykus nukosė jau dar. Ir 25 baksus. Turim tai. Gerai, skanuojam. Niekam tik nesakykit, okei. Okay? Neožinkit. Geros dienos, teta žaba. O, atvažiavo, Džimis atvažiavo, zdarova, Džimis, zdarova. Oi, palauk, įleisiu, nepipingi. Žiok čia, Džimis, zdarova. Tu tokio aparatų delivery. Rodi, kad turi čia. Ledas. Nu, Džimi, dėkui tau. Dėkui, Džimi, už darbą tau. Davai, senukai, susimatysim. Darysiu čia tas duris tau. Op. A, nors pizdu, neuždarysiu. Va tai važiuosi čia. Op. A, užsidarys gal? Baim! Už tai, kad pipino jisai man čia. Viską dedam čia. Place. Viską tiesiog pleisinam. O, ledas. Palauk, čia yra šiukšlytės, ane, kasekai. Reikia išsinešti. O, tu šiukšlini, pasimk šiukšlę dabar, girdi. Šiukšlę pasimk, sakau. Nu, jeigu pirksi kažką, tai pizdu tada. Pick up the phone, uncle has some words for you. Palauk, dėdė. Jisai veikia? Eitų čia vien šeštą pažaisti. Nu, pabandom vien šeštą įjungti. Žie, seni, užsikūrė vien šeštas, primesk. Užsikūrė vien šeštas. Kai aš šilelis sudaužytas kažkoks, tai šitas tikrai nebeužsikurs. Kaubeip. Tu monitorių, ble, čia mano svajonė buvo monitorių paleisti iš antro aukšto į kontiką. Naujas challenge'as. Į šitą va. Kaubeip. Eik, tu beveik. Mašiniuką užsipildyt, kas daro? Vipas atvažiavo. Dėdė. Ai, nebėra geso. What the fuck is this? Reikia išsikviesti Vladimirą. Vladimirai. Tai Vladimiras 100. Ar dar 100 litrų užsipilsim. Gerai, tai ką mes dabar pasidarom, tai apsidažom sienas. Ui, zdarova. Vladimirai. Kaip laikais, kaip šeima, kaip vaikai. Paspaudėj laiką jau ant epizodo. Paspaudėj? Malodės, draugeliu, dėkui. Kokiais šia purvinais batais jūs vaikštot, jūs, blėt, iš strojkės atvažiavę, iš kart į šopą einat mano. Su purvinais batais, tai va, kilimėliai yra, tai dėl ko tie kilimėliai yra, tai tik dėl jūsų, kad nusivalytumėt jūs tas poja savo, ką namuose irgi tai vaikštot. Su purvinais batais iš karto ant parketo, ant laminato. Va, apie ką aš kalbu, senukai, ledas. Tai biškį čia trūksta kažko tai dar. Čia dar, žiūrėk, yra biškį taip netvarkinga, negražu. Kažkoks tepalas išsitaškęs, nesuprantu. Gal ir tave dar biškį nuvalyt reikia. Važia, kad tie šokia ryžą įsimės šiukšlės. Pastebiu, ar tu pirksi kažką ar ne. Kur tu išeini? Nu tai valy tada išė. Kur tu išeini? Su šituo atvažiavai, jo? Okei, palauk. Let, sulūžo. Eiktų. Einam ragelį, pakelsim dėdę, skambina, nerimauja dėdė dėl verslo. Nu, dėdė. Hard work only, yes. Popularity reikia, kario, čia pasikelti. Kad būtų populiarus Easterno veganas. Tuoj čia pakelsim per Instagramą storiukų porą, taip, anaip. Ką čia man dabar reikia? Buy toilet using a computer. Computer, kiek tulikas kainuoja? Toilet. Įdisokas. Nu, perkam tą tualetą. O čia tikra parašą bus. Nusipirkom parašą. O, eik, tu čia taip, tipo. O, šia, blėt, šūdas čia? Čia senis šūdas? Ar jau čia birka? Nu va, hebrytė, pažiūrėkit, kaip buvo prieš tai ir kaip yra dabar, kaip atrodo parašą. Žiūrėkit, hebra, žiūrėk. Clean restrooms. Opa, įeini. Iš kaseką palikau, kaseką tokį lengvą kasekėlį. Bet tai tu pažiūrėk, užeini ir matai, kad čia yra ledas.
Nėra čipsiukų, nėra, sorry, nėra, kokių tau reikia. Viskas išė... Ai, tai nieko neperki, nu tai valy, fila. Ateina, blėt, neperka nieko. Kodėl kartais reikia užsiimti nelegalia veikla, seni? Viskas švaru, gražu, tvarkinga, reikėtų galbūt dar užsisakyti kažkokių tai produktėlių. Shelves, žiūrėk, shelves, alkoholiui reikia shelvo. Alkoholiui, small alcohol stand. Nusiperkam small alcohol standą. Ta produktų, alkoholio kažkokio reikia. Švyturio ekstras, op. Tada čia foną, Amsterdamerį dar paimsiu. Vo, kad būtų visko. 116 order. Kur man šitos dėti? Ai, čia tipo decorationai. Tu pažiūrėk, kaip atrodo. Pažiūrėk, dekoracijos kokios. O po čia lietnyką išausim. Tai ką, aš nesuprantu, jūs ko jūs nieko neperkat? Jūs ateinat, šiukšlės išmetat ir išeinat. Kas čia, blėt, šiukšlynė pas mane? Ne, nu tai aišku, reikia apsvarkyti šiukšlės, nes ateina, išsimeta šiukšlės ir išeina. Tai kur čia nebus tų šiukšlių? Čia tokius klientus reikia bausti, seni. Sveikas, uum, čia tokia moikono tipo įruomės, blatata, sėdila AK-47, my friend. Kokį užsidėjęs. Pablatų bahūras, taip gražiai čia prisienykęs, žiūrėk. Op, ir užpildom tada. Yra klientų, seniai, žinai, ką tai reiškia, yra klientų, jo. Reikia biškį pafrilansinsim, kaip sakant. 15 baksiukų, gerai viskas čia. Eik, tu koks ambalas atėjo, pažiūrėk į formą. Sirioga, blia, 100 metų, Sirioža, pankas, darova, taip pasportavęs atsikačialinės tipo. Dėdė, tai nolaidėlė už tokią formą, nolaidėlę padarysiu, kaip tau, Sirioža. Gėrimų pirksit? Davai, draugeliai, iki kito karto. Juk tu pažiūrėk į tą nugarą, pažiūrėk, vai pareigūną prastupsim, seni. A čia prasukom 6 baksus iš pareigūno. 6 baksai yra 6 baksai, kaip sakant, šaibos yra šaibos, hebra. Jeigu yra šaibų, yra verslas, jeigu nėra šaibų, nėra verslo. Tai turi čia mąstyti, kaip ką suktis. Ką tu dislaikai paspaudėjai? Gerai, kad nukarosinau iš tavęs tos 6 dolerius, Deni. Ha, beidosą tokį. Denis tipo buvo užbėgęs. Jūs sak, tokį bibosaną. Lopas, pagausiu, taigi lopas aš tai. Let. Ne, čia nieko nebuvo. Aš čia buvau. Atsakau, čia buvau. Atsisukit kameras, aš čia buvau. Ar pirks kažką, ar nepirks? Blet, šiukšlę pametį. Iš iknos iškryto. O, tu čia jau čiešini. O, kur tu eini? You have been robbed. Eik, tu palikęs sandėlį, buvo atidaryta. O čia kasekas, išvys toks kasekas, ką tik įvyko. Atėjo boba, išmetė šiukšlės. Nuėjo pašykti, uždyka. Tipo, saldainiukų mano nėra, nieko aš nepirksiu. Ir išėjo, nu tai seni, ir dar apibombino mane kažkas. Va čia tai kasekai. Pareigūnė, blėt, apibombino mane kažkas, darykit kažką, pareigūnė. Kur jūs einat, pareigūnas? Pareigūnas, darykit kažką, pareigūnas. Ai, čia man susimokėt 5 gabalus reikia. Vau, seni, man susimokėt reikia. Seni, tau tėvų skolas. Aš šiandien važiuočiau. Viskas blogai yra. Aš turiu 0 baksų. Viskas yra žiauriai blogai. Aš nebeturiu šaibų. Aš neturiu fuelo, aš neturiu šaibų. O, draugelis privažiavo šiukšlės iš Mesdorovą. Draugeli, koks vardas tavo? Nesakysi, tipo. Supratau. Palikai šiukšlių, šiukšlininkė. Į čia teta su vakariniam suknelėm, tipo, taip. O, pirksi teta, Vincenzo, palibom Vincenzo. Seniukai, vyčeris, darovo. Kažką pirksi? Tai aišku, pirksi Vincenzo. Buteliukų porą. Uik, tu čia bomžara. Alga gavęs. 4 bonkės. Gerai, turim 400, restorinam šitą workshopą. Garažas, ane, garažas. Kas čia per garažas? Ką čia galima? Tai aš čia dar ir mechanikas, Igoras, tipo? Tai seni, tai aš čia tiek žiūrėk, jau klientų yra, jau klientas atvažiuoja, pats pirmas mano klientas. Nu. Davai,
Mechanikas. Nauja mano profesija. Mechanik Easternas. Tai važiuojam tada, hebra. Jeigu norit pamatyti mane kaip mechaniką, spaudžiam laiką ant šio vidosiko, užsiprenumeruojam kanalą, paspaudžiam varpelį ir laukiam trečio epizodo. Davai, hebrytė, davai.